Ačiū, kad priėmėt. Vis dėlto esam brolėje Kristoje. Aš esu Andrius, tai yra Jaunis. Atvykom iš Kėdainių rajono reabilitacijos centro. Angliškas pavadinimas arba lietuviškai bus iššūkis jaunimui, Teen Challenge, mes taip ir vadinamės. Ir bandom, aišku, padėti žmonėms, kurie papuolė į gyvenimo krizę, kaliniam, benamiam. Aišku, dauguma benamių, tai yra dauguma žmonių, jie turi priklausomybę ir ar tai alkagalės, ar tai dar kažkokie dalykai. Tai paskui žmogus dirbo su savimi metai laiko ir bandom padėti jam į toliau. Esam, reiškia, ačiū pastoriui, kad priėmė, vis dėlto esam iš skirtingos denominacijos, bet Viešpats vienas, mano teisme irgi visi stovėsim vienodai, nebus laiptelių. Mes esam iš Sekmininkų bendruomenės, irgi Kaune, Kauno krikščionių bažnyčia, mūsų pastorius yra Rytis Birūkštis, o irgi sveikina mūsų bažnyčiais, linkėjimai. Tai va, ir norim papasakoti apie savo gyvenimą, kad vis dėlto Viešpats gyvas ir iš tikro, kaip ir rašte parašyta, jis sugeba prikelti iš numirusių. Atrodo visiškai žmogus žlugęs, bet tikrai aš esu tarnavime šitame jau 15 metų. Patikėkit, mačiau beviltiškus žmonių, bet jeigu jis atgailauja, jeigu jis priima Jėzų, jis atsitaiso ir paskui nepasakysi, kad jis kažką turėjo gyvenimą, jis tampa brolis Kristoje, tvarkosi gyvenimą ir tikiu, su kiekvienu stovėsim į jo krase. Tai pirmą gal noriu pakviesti jaunį, jis yra baigęs programą, jis jau antrus metus pas mus yra kaip savanoris ir bando padėti toliau tokim, kaip jis buvo. Labas rytas, bažnyčia. Kaip ir pristatė, esu jaunius, man 45 metai, esu iš Kėdainių. Tai paliūdysiu biškį taip trumpai papasakosiu apie save. Sakysim taip, jeigu pradėsim nuo vaikystės, tai mano vaikystė buvo žiauri. Gyvenau, sakysim, šeimoje socialioje, tėvas buvo žiaurus, patyrėjau smurtą. Nu, jeigu 7 metukų, kaip pasakė, jeigu gausiu iš netyčia dvejetą, geriau nepareik namo, tai aš ir neparėjau pirmą kartą namo 7 metukų būdamas. Tai įsivaizduokit, ant kiek man buvo įvaryta baimės. Tai nuo vaikystės Dievas man asociavo, pavyzdžiui, bažnyčią irgi su baime, kadangi, kaip nuvedė į bažnyčią, man liepė atsiklaupti, aš nesupratau, už ką mane klubdo, jeigu aš nieko nepadaręs. Tai Dievas man buvo, iš tikrųjų, galvoju, jeigu dabar iš karto baudžia, tai galvoju viskas. Čia jau tas dėdulė, jeigu ką prisidirbsi, man bus šakės. Tai aš bijau Dievo ir vis tiek, kai būdavo, žinot, katalikose, kai miršta žmogus, eini į bažnyčią vis tiek, tai man asociavosi dar ir su mirtim. Kadangi prikarstų reikdavo, vesdavo, nu prikarsto, tai va, vaikystė tokia, sakysim, nesiplėsiu čia, smarkiai apie tą vaikystę. Faktas tas, kad 91 metais, kai aš grįžau atitarnavęs Sovietų Sąjungui, pas mus apsilankė Kėdainiuose iš Vokiečių naujojo pašalų bažnyčia, tokia gal girdėjęs. Ir aš tenai vaikščiau tą naujojo pašalų bažnyčią, susipažinau su Kristumu, aišku, viskas buvo man kaip ir gerai. Bet kadangi mano tas gyvenimėlis, sakau, buvo toks nekoks, aš jau geriau nuo jaunystės. Rūkyti aš pradėjau nuo 14 metų prie mamos tais laikais, tai suprantat, kas pragyvenė tą laiką, tai žinot, kad tai, nu, žiauru tais laikais nieks nerūkė. Prie tėvų aš jau rūkiau, tėvas mano mirė, kai man buvo 12. Tai aš buvau labai, augau gatvėje, mane gatvėje užaugino, aš gatvinukas. Geriau irgi jau pradėjau vartoti alkoholį, gana pirmą kartą apsinodėjau už alkoholių. Tai aš netgi prisimenu 4 klasėje, nuo naminio alaus, tai aš jau alkoholį pažįstu dar anksčiau negu rūkimą iš tikrųjų. Ir geriau aš, sakysim taip, nuo 16 metų jau pastovė, tai būdavo važiuodamas į šokius, vartodavo alkoholį, kadangi, nu, drąsos ar ko ten reikėdavo, važiuodavo iš tikrųjų ne į šokius, kiek mūšis aš važiuodavo, nors buvau ir kūdas, ir visą laiką smulkaus sudėjimo, bet buvau gana tą visą kompensuodavau savo žiaurumu ir negailestingumu. Nes man būdavo kas po ranką tas į galvą. Nu, neturėjau jokio gailesčio paprasčiausiai. Kadangi, sakau, buvau kudutis ir smulkaus sudėjimo. Tai kompensuodavau viską naglumu, žiaurumu. Kai grįžau, nu, pradėjau lankyti pašalų bažnyčią, aišku, biškiai šiek tiek pasikeitė mano tas gyvenimėlis.
šiek tiek pasidariau gal po to tarnavimo, gal buški, nu armijai turiu minį atitarnovęs. Drusmingesnis viskas, tai gerai, darbas viskas buvo, bet pradėjau gyventi nuodėmingą gyvenimą. Nors buvau susipažinęs biški su raštu, žinojau, kad yra nuodėmė gyventi nesantukoje, bet gyvenau nesantukoje, iš karto mane štai Dievas baudė ir mane pradžioje paliko, mano, sakysim, sugyventi, nes su vaiku išvažiavo į kitą miestą gyventi. Tada aš pradėjau biški, nu, daugiau gert, vartot alkoholio, ramybės ieškoti ir mano gyvenimas 180 laipsnių persisuko, kada aš su draugais vartoju alkoholį, nugyvenom bendrabučio tipuose, išėjome ten prie balkono parūkyt, mama to momentu maudys revunioj ir aš grįžęs pabaldu į tavonę, ten tilu. Aš išplėšiau duris ir radau. Vienu žodžiu, mano mama paskendo vonioje, aš ją pats iškėliau iš vonios. Ir tada aš apkaltinau save, kad aš pragėriau mamą. Pasakiau, jokio dievo nėra, čia nesąmonės, čia kunigų išmislai, taip turiu ir taip panašiai. Vienu žodžiu, aš nusikryžiau nuo dievo ir nusispėjau ant viso pasaulio, tiesiai šviesiai sakau, ant viso pasaulio, ant savęs to labiau. Save niekinau ir nekinčiau, pradėjau gert, besaiko pradėjau gerti, tai geriau ilgai ir nubožiai, sakysim taip, bet kai smakas, sakysim, 1996 pradėjau taip vartoti jau ir sakau, kai buvau spėjęs ant viso gyvenimo, ant visų pasaulio. Aš nepasakysiu, kaip aš ten, nu, per tos alkoholius buvau nuvažiavęs ant tiek, kad aš buvau idealiai sugalvojęs savižudybę. Aš ant tiek idealiai viską buvau apskaičiavęs, aš negėriau, nevartojau alkoholio specialiai, kad negalėtų. Nu, paėmė ten DNR, jeigu mane būtų radė iš vis, nes aš ten buvau, nu, apgalvojęs viską, kad negalėtų apkaltinti, kad aš ten, nu, apsvaigęs kažką pasidariau, aš buvau ten, nu, konkrečiai sugalvojęs, bet Dievas, matyt, žinojo iš karto, kad ne tas kelias, ne tą pasirinkau, man nieko neišėjo. Esmė ta, kad 2005 metais aš susirgau pirmą kartą tuberkuliozę ir mane paguldė į ligoninę, tą Romainiuose, čia Kaune. Aš ten pragulėjau ir man norėjo padaryti validumą, bet kadangi aš kaip ir sakiau, kad man buvo nusispjaut ant viso pasaulio, tai iš nuo 96 nesikeičiau jokio paso, aš gyvenau nelegaliai Lietuvoje 10 metų, taip išeina, kadangi paskui, kai man pasakė, kad gali invalidumą suteikti, aš pagalvojau, kodėlgi ne. Nepasinaudojus, mažiau ten, nu, lyšni pinigai, alkoholį. Kodėlgi ne, ir aš tada, kai darėjausi pasą, tai man pasakė, kad aš gyvenu nelegaliai Lietuvoje 10 metų, bet man buvo vis tiek nusispėjau, sakau, nedarot, nedarykit, man nulis vaikų čia, ten kažką pasodinsim, kažką tipo tokio, sakau, man vienodai rodo, ką jūs man ten darysit, ar nedarysit, nulis vaikų. Tai vis dėl to kažkaip, tai ten turėjau biškį pažįstamų. Mano mama kažką ten pažinojo iš pasų stalo, tai man vis dėlto padarė tą patybės kortelę. Bet aš vėl ten tą invalidumą, man reikėjo ten tvarkytis, aš nesitvarkiau, kadangi užgėriau ir man nusispjaut buvo, su invalidumą jau pasidarė irgi. Ir gyvenau, turėjau tokį va gyvenimėlį, kol vėl manęs neperklubė. Aš 2012 metais vėl susirgau, man atsinaujino tuberkuliozė, bet tada jau atvira. Ir atsidūriau Kauno vėl Rumainiuose ir atsidūriau tokiam rezidenciniam skyriui, kur visi sako, viena, kur, nu, jau viena koja karste. Bet baigęs kursą, tą metą į laiko aš ten atgulėjau, paskui grįžau iki Dainius ir neturėjau kur apsistoti. Apsigyvinau nakvinės namuose, Kėdainiuose. Aišku, geriau. Ir toliau, nors man reikėjo dar metus laiko gydytis. Bet aš nesigydžiau, tai gydžiausi, tai nesigydžiau, bet faktas tas, kad labai smarkiai geriau. Geriau šiandien tiek, kad paskui mane išvarė iš tų nakvinės namų, aš ten atsidūriau vėl Apytalkio kaime, tokiam gyvenau. Ir ten tiek aš geriau labai smarkiai. Kaip žinot, alkoholikai, jeigu kas čia yra, ar buvo, ar esami, žinot, kad kai geriat, ten susimaišo dieną, sumaišot, aš dienų nesumaišiau.
aš jau tiek geriau, kad aš nežinau, ar balandžio mėno, ar jau gegužės, o ten rytas ar vakaras, tai man neturėjo reikšmės. Geriau ir plėšiau, vienu žodžiu, sodų namelius ant tokius. Arba atvirkščiai, plėšiau ir geriau, kaip norit, pasirinkit. Ir man buvo tik tai lygiai trys keliai. Nors aš visą laiką sakydavau tokia pas mane, buvau nuostata įsitikinimas, kad velnės neims, o Dievo nereikalingas. Ir iš viso aš galvojau, apie Dievą buvau tokia nuomonė susidaręs, kad jis mane vien dėl to, nu, neužmuša, sakysim, ar kaip, kad aš jam peršlykštus. Ant tiek, nu, buvau tamsoj gyvenau, kad sakau, aš skaičiau taip, kad aš Dievui peršlykštus, esu parazitas. Aš tą suvokiau, kad esu parazitas, kadangi gyvenau iš svetimų žmonių turto ir darbo ir triuso, bet man tai buvo vis dėl to nusispjauti, tai nors aš suvokdamas šitą dalyką, aš ir toliau plėšiau ir vagiau ir žinoma geriau, geriau be savaiką ir sakau labai daug, kadangi jau man susimaišė ar balandis ar gegužė, tai reikia suprasti, kiek aš buvau pasinėręs į alkoholį. Ir suvokiau, kad man buvo lygia tik tai trys keliai. Tai yra pirmas kelias, jeigu mane pagauna plėšiant paprasčiausiai žmonės, kuriuos apiplėšinėjau, tai arba mane užmuša, arba padaro invalidą. Kito šansų nėra. Jeigu policija pagauna, tai aš sėdu į kalėjimą. O trečias, tai mirštų nuo alkoholio. Paprasčiausiai aš jau buvau tam ir pasiruošęs. Mirštų nuo alkoholio ir aš buvau spėjęs tą visą gyvenimą, man buvo nusispjaut, aš savo gyvybės visiškai nebranginau. Ir kaip yra parašyta, tokie žmonės patys pamingiausiai, kurie nėra ko prarasti, aš neturėjau ko prarasti, man nulis vaikų. Tik nežinau, kodėl, kai po to pirmo pamėginimą nusižudyti, aš pasakiau, viskas prieš save rankos aš daugiau nekelsiu, bet prisibaigsiu alkoholiu. Todėl aš geriau nuširdžiai. Aš sakau, geriau daug. Kaltinau save 17 metų, kad mama nužudės ir aš Kėdainiuose mėginau, dar mane krikščionis pažinojo, kai kurie, aš mėginau, vis dėlto nežinau dėl ko ir kaip ir ką man to reikėjo, dabar net nesuvokiu, grįždamas į tą praeitį, viską. Bet tikriausiai vidui vis tiek širdy kažkur giliai, Dievas kažką buvo įdėjęs, kad norėjau kažką keist, pakeist. Ir aš mėginau Kėdainiuose per visas laidamas bažnyčias ieškoti, nu gal išeities, sakysim. Buvau ir pas baptistus Kėdainiuose, ten Evaldas toksai yra, jeigu žinot, baptistų pastorius. Buvau ir tenai, buvau ir Eglėsijoje, buvau ir Tikėjimo žodį, ir Sekmininkose, Vilties bažnyčiai, visur buvau. Bet, sakysim, tas išdidumas neleisdavo man priimti pagalbos, atsakomybės, aš, nu, sakau, aš nejaučiu, ne prieš nieko tos atsakomybės, kokia gali būti atsakomybė, jeigu man buvo nusispjauti viską. Bet kaip dabar žvelgdamas iš tikrųjų atgal, turėjau krikščionių pažįstamų. Dabar turiu, aišku, niekur nedingo. Ačiū Dievui jiems už tai. Jie už mane melzavosi. Ir vienas esu Kristuje, Virginija tokia, iš Kėdainių irgi. Jis mane pastovė temdavo. Temdavo. Ir vieną kartą, sako, gal norėtum nu į centrą, Pikeliuose, čia Kėdainių rajone. Nesako, tavo gyvenimėlės toksai, nu, ilgai taip nesitęs, nors, sakau, man tai nulis vaikų, bet sako, jinai visą laiką sakydavo, kad Dievas tave mylė, sakydavo, tu čia baig, čia nečiešink man, nu, kaip Dievas mane gali mylėti, kaip jis gali mane parazitą mylėti. Viešpatės, kad aš tai neegzistuoju, aš parazitą, suprantat, čilpiu žmonių kraujo, kaip jis mane gali mylėti, jis mane gali pritriekti, sakau, ne, mylėti. Aš netikėjau tas jo žodžiais, nors jis sakydavo, tu esi Dievo vaikas ir taip toliau, nors man tai, po šitų žodžių man kažkaip širdį šilma tokių žlėdavo, bet galvoju, nu, kaip aš galiu būti Dievo vaikas, kadangi aš darau nesąmonę po nesąmonės. Geriu, vagiu, plėšiu ir taip toliau, apgaudinėju ir meluoju visiems eilės tvarką, pasauto labiau. Bet, va, tai jinai vis tiek man sako, nu, būktų žmogus ten dėl manęs, ten kitų pasistengti, sako, norim gerą, gėrio tau. Pasiūlė man Pikelių centrą. Na ką, aš atvažiavau į Pikelių centrą 13 metais, rugsėjo 18 dieną, pusė šešių, kai šiandien prisimenu, per lietų. Mane ten šiltai priėmė, labai siūlė valgyti, man jie pykino, aš iš karto supikau, kadangi aš buvau pavalgęs, sakau, šiandien negėrės, o labiau kažkaip net
kas kiščiausiai buvo, kad aš atvažiavau 12 dienų buvau negeręs. Ir jie man taip šiltai priėmė, viskas ten gerai, bet aš pirmas dvi savaitės tas apsisprendimo laikotarpis, ar pasilikti, ar išėti, aš norėjau iš tikrųjų išėti, bet kai mano nuostatos tokios buvo, kaip pas daugelį alkoholikų, buvo ten ir narkomanų žmonių, kurie irgi žlugė, bet jau buvo jie išėję iš to liūno, su Dievu gyveno, pasikėlė, aš juos pasižiūriu, paprasčiausiai galvodau, kažkoks sumautas, atsiprašau, nenoriu nei vieno žiais iš karto, sakau, koks kažkoks žmogelis toks, narkomanas, gali, aš alkoholikas negaliu, nesąmonė, sakau, aš įrodysiu tiem narkomanam, kad ir alkoholikai gali kažką padaryti. Ir stengiuosi dėl jų, žinoma, dėl, nu, taip sakysim, dėl narkomanų įrodymo, kad įrodyt. Tai tęsiasi gal pusantro mėnesio, kol suvokiau, kad tai, nu, nepadeda, man ta programa ten labai graži, ten Želinč vadinasi, apie krikščionybę, viskas ten supažindino su Dievu, man nelabai sekėsi, kadangi aš stengiausi, nu, ne dėl Dievo, ne dėl savęs, o dėl narkomanų. Nu, tai mąstymas dar toks buvo. Tokiu dar apgavysi gyvenau, bet galų galę atvažiavo Rytis, pas mus į centrą ten apsilankė. Ir aš tada pasikalbėjau, kad nešu, nu, tą paklausęs, kokias nuoskaudas turit ar ką. Ir aš jam pasakiau, kad net leidžiu dar savo už mamą, kad kaltinu. Ir tada gal musėt, aš nenoriu sumeluoti ir dabar neprisimu kelintą kartą. Bet mes va centre tada ir su vadovu Andrėjum. Jie už mane pasimeldė ir aš tada sukalbėjau atgailos maldą, gal, aš nežinau, gal šeštą, gal penktą kartą, nenoriu tikrai iš tikrųjų sumeluoti. Bet tada iš tikrųjų pirmą kartą sukalbėjau nuo širdies. Nors sakiau, ten pas mane iš vis nėra kaip tokio dalyko kaip širdis, ten akmens gabalas ar alos gabalas kažkas, ar metalo kažkokia gabaliukas. Bet esmė tame, kad sukalbėjus tą iš tikrųjų nuo širdžiai atgailos maldą, man prasivėrė akis. Nukrito manęs leginantis akmuotas, tas kaltės jausmas, ta našta. Ačiū Dievui, štai, aišku, paskiau buvome, mes Vilties švyturį prisiminu. Ir vėl, kadangi ten pamokslaudavo Rytis, jis tokį gražų pamokslą pasakė, priimkit sprendimą, ar su Dievo eini, ar, nu, ar kitur. Aš tai tuo momentu jau buvau prabūgęs centre 2,5 mėnesio, kažkur tai. Tai aš būdau taip, čia man gerai su Dievu, o čia gerai man ir be Dievo. Aš galiu eiti ir be Dievo ir aš čia jau savo jėgum. Bet aišku, tai žlugdavo viskas, kadangi eidavau be Dievo. Bet esmė buvo vis tiek, tas senas gyvenimas, nu, tiek metų pragyventa, traukė prie savo. Bet priėmėjau sprendimą gruodžio 3, tada po irgi ryčio pamokslo, apsisprendžiau eiti su Dievu ir aš tada vėl būdamas centre, pasakiau vadovui, kad noriu pasikrikštyti. Man davė laiko apsispręsti, daug laiko pagalvoti. Ir gruodžio 29, 2013 metais aš pasikrikštyjau. Priėmiau Kristų į savo širdį, atidavėjom savo gyvenimą ir po to prasidėjo, sakysim, gyvenimas mano keistis. Labai, labai, nu, sakysim, gal čia niekam atrodo gal smulkmenos, bet man tai radikaliai. Po, sakysim, 18 metų alkoholio vartojimo smarkiau dideliais kiekiais vartojimo. Buvau neuž nieką nesakingas, aš ten gavau atsakomybę pačią pirmą už skalbimo mašiną, gal kažkam juokinga ar ne, o man tai buvo šokas ir stresas, aš stresavau, kadangi turėjau atsakomybę už ten 10 žmonių apskalbti ir taip toliau, prižiūrėtos darbūdžius, man tai buvo šokas. Jo jungal ir jokas, o man tai buvo šokas. Man reikėjo stengtis, man reikėjo dėti pasangų. Bet ačiū Dievui su Dievo pagalba, prašydamas Dievo, pabiškiai jau prieki. Jau pabiškiai prieki, gavau daugiau atsakomybės suvokdamas, kad tik tai su Dievo pagalba galiu eiti į priekį. Aš, aišku, turiu seserę, turiu 2 dukterėčias, su kuriuo aš, aišku, nepalaikydavau ryšį, nu, nežinau, kas mane saugojo, bet saugo, aš prie jų neprieidavau, tos Kėdainiuose, ten dirbo viską, bet aš neprieidavau, nesisveikindavau. Tai jos paskui aplankė mane po 10 mėnesių iš parbuvojimo centre, vadovas leido, kadangi aš gerai, gana gerai ėjau programą. Žinau, kad tai nu nebe dėl savęs, bet dėl Dievo jau pradėjau viską, kažkaip man tada pradėjo sektis, kad aš apsisprendžiau dėl Dievo ir dėl savęs, kad
galėčiau atsiduoti Dievui ir jam tarnauti už tai, kad jis man dovanoja naują gyvenimą. Ir sakau, gal irgi sakau, čia gal visiems keista bus, bet eidamas aš iš ligoninės per tokį miškelį, ten per aerodromą Kėdainiuose reikia praeiti, ten miškelis, ten iš tikrųjų, kas ten važiuodavo, ten nu, nieko gero nepamato, ten padangos, šiukšlės ir taip toliau. Aš pirmą kartą pamačiau gamtos grožį, žinokit. Iš tikrųjų, aš ten prisėdau net, ant tiek aš nustebęs buvau, kad aš matau gamtos grožį. Tai neapsakomas jausmas, kada tu iš tikrųjų visada užpiltom akimainį, nieko tu nematai, o tu pamatai gamtos grožį. Dieve, sakau, nu, tu nuostabus, tu be galo nuostabus ir mylintis. Parodai man tą grožį. Čia gal niekam nėra stebuklo, bet man tai buvo stebuklas. Viešpatie, dabar prisimintum grūdalys į mamą. Paskui, aišku, kuo toliau, tu daugiau išgaudavau atsakomybę. Baigiau centrą, pasilikau savanoriauti, savanoriauju dabar 10 mėnesių kažkur. Turiu gerų brolių, kurie irgi atėjo į centrą pasveikti, pasitaisyti. Ne vien alkoholį, narkotikai, tai čia tik tai pasekmė iš tikrųjų. Bet irgi yra praradę viltį, praradę tikėjimą. Ačiū Dievui, kad mes ten turime tokią užuovę, galima į tą programą. Ačiū Viešpačiui šitą, iš tikrųjų, kad aš šiandien stoviu čia prieš jūs ir kažką kalbu, tai tik Dievo nuopelnas. Ir aš niekad negalvojau, kad po tų lygų visokių, kad aš atsikelsiu, nes man buvo dar ir pasakę, kad aš ten nu, turėsiu visą gyvenimą vartoti kažkokius vaistus, bet dėja pasitikrinau paskutinį metu ir man nebereikia jokių vaistų, nes nors turėjau iki gyvenimo pabaigos vartoti vaistus, dabar aš esu nu, pasveikęs, man nebereikia tų vaistų vartoti. Tai tik tai iš Dievo malonės, kadangi ant mane dėjo rankas ir už mane meldėsi. Tai gal tik tiek pasakysiu, kad iš tikro Dievas yra be galo gailestingas, maloningas ir mylintis. Ir iš tokią eilutę prisiminiau dabar šovį galvą. Iš tikrųjų, pasitikėkit Viešpačiu, paveskite jiems savo kelią ir jis veiks. Amen. Tai va, ačiū Dievui. Aš noriu gal irgi, va, tai, ką man irgi, tokį rašto vietą, kur irgi padeda nesusivaroti, nepalikti tarnavimą, kadangi visko būna per tos metus ir pačiam visko būna. Ir va, kaip su jaunim, tiesiai šviesiai, taip ir atsitiko, va, Jėzus Luko Evangelijai, 13 skyriui. Čia noriu perspėti, nekreipi dėmesį dėl akcentą. Kadangi iš jų vėl to ne Andrius, bet Andrei, esu pagal tautybę rusas, aišku, gimiau Lietuvoje, bet ot, yra kaip yra. Bet ačiū Dievui, kažką galiu pakalbėti, mano mintis bus suprasta. Ir... Tai yra nuo šeštos lūtis, man labai patinka šita istorija trumpa, bet ir aš paskui irgi apie savo šiek tiek gyvenimą papasakosiu irgi. Viešpas padarė stebuklą. Jėzus pasakė palyginimą, vienas žmogus turėjo savo vynuginę, pasisadinęs figmedį. Kartą jis atėjo pažiūrėti jame vaisių, bet nerado. Ir tarė sodininkui, štai jau 3 metai, kaip aš ateinu ieškoti šio figmedžio vaisių ir vis nerandu. Nukirsk jį. Kam dar žemė alina? Anas jam sako, šeimininkė, palik jį dar 6 metais. Aš jį apkasiu ir patrešiu. Rasi jis dar duos vaisių, o jei ne, tada jį iškirdinsi. Vat šitą rašto vietą, sakau, palik dar 6 metais. Vat man irgi, kadangi pas vyru yra programa metai laiko. Ir ten pradžioje, man pasakojo, ką ten galvoja, įsivaizduot, ateina iš gatvės ir 2 mėnesiai, 3 mėnesiai, ten belikas. Nu, iš gatvės, be vilties, be nieko, gyvenimus. Ir atrodo, tai kaip, ką, visą tą nuostatos, pridaro irgi, žinokit, nemažai būna problemų. Ir bet vat, raštą vietą. Dar, Andriu, palau, davai, 6 metais dar. Tai vat, iš tikrųjų toks Viešpats. Iš tikrųjų toks Viešpats ir jis be galo galestingas ir buvo ir man. Kadangi irgi mano gyvenimas irgi buvo susietas su priklausomybė,
aišku, galbūt netiek daug galbūt, bet per tos metus, kažkur 5 metus, tęsiasi mano gyvenimas ne tik be Dievo, bet ir jau kaip girdėjai, tai mes vadinam priklausomybės, čia tik pasiekmes. O mes vadinam tai, kaip tai yra nuodėmė. Tai yra iš tam tikro gyvenimo būdo, kad be Dievo gyvenimo tai yra tik nuodėmė. Alkoholis, narkotikai, kadangi jų ir daugiau yra iš tikro, teisingai. O. Tai ir reiškia, taipogi man pirmi žmonės, kurie sutikė pagalbą, kurie papasako apie Jėzų, tai būtent buvo iš Šiaulių broliai baptistai. O, per kurių aš pamačiau taip pat, kad iš tikro kažkas yra tame. Kad nėra, kad tai būtų melas, o vis dėlto žmonė kažkas seka, kažkas tas gėris iš tikrai egzistuoja. Ir irgi mano tokie pirmi žingsniai, toks mąstymas irgi buvo, taip pasidalinsiu, toks juokingas gal pasirodės irgi. Sako, savyje galvoju, matydamas jų gyvenimą, jie geri, ten be galo su manim nuostabiai bendrauja, pavalgyti, atsimenu, davė. Ir galvoju, nu gerai, galbūt jie ten kažkur perlinkė tą lasdą su tu Jėzumi ir tą dangų, bet vis tiek apsimokau su jais būti dėl to, kad jau tokie yra. Vat tokie jie yra. Vat jie, vat savo pavyzdžiui, nuolankumu, kadangi irgi traukė mane vis dėlto pasaulis ir visokių irgi šposų buvo pridaręs, gailėjo, atgailauk. Ir ką tik aš ten nedariau ir iš tikrųjų, nu, tą bažnyčią, nu, padėjo. O, bet paskui mano kelias, jis pasisuko, irgi kažkur po metų, daugiau negu metų laiko prabuvo tenai. O mano kelias pasisuka, aš turėjau iš kalėjimo, kaip sakant, dragų, kadangi ir ten teko pabuvoti. O ir ta žmogus, su kuriuo mes kartu ten praleisdavom laiko, jis buvo irgi tikėjęs. O ir jis jau Kaune vykdė už šitą galestingų darbus, jis padėdavo narkomanam, alkoholikam. O ir jis pasakė, klausyk, jeigu tu toliau neturi ką prarasti, tai aš galiu tau padėti ir toliau. Važiuojam. O, kadangi mano kelias, galų galia praėjo man tam 14-15 mėnesių, irgi buvo tarsi, nu, įtraukinė ir grįžti atgal, kadangi tokių planų didelių neturėjau ir man niekas ir pasiūlyt nieko negalėjo. O, tokia buvo situacija tuo metu. Ir taip ir įvyko. Ne dešinė, kaip sako, pradėjo važiuoti, bet visai į kitą pusę ir iš tikrųjų tie žmonės, kada atvažiavo į Kauną, susipažinau su pastoriu ryšiu, mane nuvedė tai bendruomenė, irgi tokia ten šilumą pajaučiau, vis tik kelias tas po biškį, dar ryškiau pradėjo viskas ryškintis, kas gera krikščionybė, kas gera iš tikrųjų Jėzus Kristus. Galų gale turbūt tenai tik aš supratau, kas yra nuo širdy atgaila, kad tai nėra paprastai, kad vienoj pusėje koja ir kitoj pusėje koja, nu, nepavyks. Vis dėl reikia apsispręsti, kaip į jaunį sakė. O, ir paskui pasiūlė man ir Biblijos koledžą, o kažkaip buvo toks, tokia motivacija, tokie pirmi žingsniai, buvo džiugu viską daryti, toks visą laiką nuotaika buvo, kadangi aš visą laiką žinojau, iš kur esu ištrauktas. Nu, pas mane iki šiol aš suvokiu, kad kur buvau ir tikrai įvyko stebuklas, kad gyvenimas jis natūraliai per situacijas jis keičiasi. Bet įdomus momentas buvo, pačiai dobėjai, kada jau buvo viskas, jau, galima sakyti, nieks į namus neįleisdavo. Jau viskas, kriminalas, jo vien draugai turbūt tik policija tapo, kurie taip jau džiugu jiem buvo mane matyti. Jo, nu taip, jokau. Ir vat vienintelis pasakymas, iš tikro tai yra, nu, yra tiesa. Iki šiol visą laiką jis mane padrasina ir niekada nepamiršiu. Aš paprastai pasakiau, įsivaizduokit, Dieve, jeigu tu esi, man padėk. Tai buvo, reiškia, po eilinio kalėjimo paleidimo, tai buvo 2000 metai, vasario gale kažkur, irgi šlapdriba tokia, oras toks nekoks, jo toks
ir pavargis jo, visiškai pavargis buvo ir fiziškai, emociškai. O taip pasakiau. Ir dar paskui pastebėjau, nu kaip čia viešpats, jeigu tu įsipadėk, nu toks. Bet, kas įdomiausia, po kažkur praėjo savaitė, daugiau galbūt šiek tiek, ir aš irgi realiai, nors protas buvo apsvaigtas, pradėjo suvokti, kad kažkas pradėjo vykti taip, kaip niekada kitaip. Atsirasdavo žmonės, kurie būtent siūlydavo pagalbą, kurie jau ant tiek buvo pasiryžę man padėti, kad viskas buvo jau iš anksto paruošta ir mane tik grėbė ir vežė ir taip toliau. Sako, galvojo vis tiek Dievas, kur ten Dievas ir galų gale, sako, kur veža. Ir būtent man, kadangi nepasakė, ir būtent toliau kitas kelias, vėl aš papuoliu vėl pas Dievo žmonės. Bet aš visą laiką prisimindau, Dieve, jeigu, kada aš pirmas iki paprašiau, Dieve, jeigu tai įsipadėjo, kadangi viskas, jau nebegaliu nieko daryti. Su visais nusikaltimais, su visai, kas buvau, ir tai buvo man pirmas, turbūt, pagrindinis ženklas, kad ką kalba tie krikščioniai, nėra šiaip savo tuščia. Paskui aš pasidomėjau, vis tiek yra informacijos, dabar dar daugiau informacijos, internetas yra. Aš pasidomėjau statistiką. Ir vis dėlto, jeigu imti pasaulinį statistiką, nežvelgant vėlgi denominacijos, vis dėlto krikščionybė iki šio momento jinai užima vis tiek pirmą vietą pasaulyje. O žmonės, kurie pripažįsta būtent Jėzų ir galvoja, nieko savo, tai kažkoks Jėzus, ne, žinomas vardas, aišku, ir tiek metų jis vis dėlto išlaiko populiarų žmogus. Kai kurie jau jie pamiršti, galbūt istoriją jos prisimena, taip toliau apie jos mažiau galbūt kalba, bet šitas asmo nieko savo, kodėl jis toks populiarus. O paskui pradėjau domėtis ir Dievo žodžiu, kadangi irgi man ir sakė, ir pats kažkaip suvokdavo, kad nu, negalėtų, nu, aišku, klausyti, galim klausyti, bet reikia pačiam, kadangi buvo toks žmogus, tyrinėtojas, kadangi įgyvenimas būdavo toks, kad ką man sako, nelabai aš, arba nors kalba tai tiesa, klausyk, aš nelabai pasitikėdavo, kadangi buvo toks gyvenimas. O, ir iš tikro, vėlgi paprašiau Dievo pagalbą, sako, Dievo man padėk, ir jis kažkaip davė man ir aš to suprasti, ir kažkaip pastonį suvokdamas, kur važiuoju, paskui vis dėlto sutikau važiuoti ir Biblijos koledžą baigiau Vilniui. O turbūt nesupratau pirmam kursė, kur papuoliu, ką dariau. Kažkaip keista viską pasirodė, bet antras kursas jau daugiau aš supratau ir turbūt antram kurse tai buvo 2002 metai. O kažkaip man greitai ta visa adaptacija, ta vat, kažkaip toks, aš irgi buvau nustebęs, kodėl tai viskas greit vyksta. Atrodo, tiek metų praradau, nieko taip ir nepasiekiau, karjerą galima sakyti irgi, viskas užbrukta. Įsilavinimas, viską, nežinau, kaip viską pasiekti. Bet žiūriu, kad šitų kelių, žinokit, vis daugiau ir daugiau, daugiau ir greičiau. Kažkaip, o taip, palaimo po palaimo. Ir jau būdamas antram kursė, aš apsisprendžiau, kadangi buvo jau įstaigų, buvo centrų prie bažnyčių, kurie taip pat turėdavo patalpų ir imdavo to žmonės iš gatvės. Vilniui, tai buvo Vilniui, važiuodavom kartu į mes įstoti. O kadangi vis tiek aš žinau, kas yra priklausantis žmogus, mane imdavo kaip tokį, kaip tiltas buvau, kadangi aš susikalbėdavau su jais, jie iš karto pamatydavo, kad iš tikrųjų aš čia kažkas iš jų ten ir taip toliau, ir iš tikrųjų jie tada patikėdavo, kad ir ateidavo į bažnyčią, pradėjom vežti pirmus žmonės, kurie sutikdavo vis dėlto palikti gatvę ir apsispręsti tam tikrą laiką pabūti, kaip mes vadinom, šiltnamį, atsigauti, ir taip mano kelias prasidėjo Vilniui. Paskui, baigiant mokslus, staiga irgi netikėtai man pasisiūlė, jo sako, yra naujas patalpos, kurie yra Kėdainių rajone, ir aš iš kart irgi sutikau, bet atrodo, kad o, tarnavimas, atrodo, kad yra poreikis, atrodo, kad yra galimybės, bet visą laiką
irgi su tokiam būna žmogiškom abejonim. A kas toliau, a kas dabar, a kas bus. O visą laiką, o, kaip žmogiška prigimtis, visą laiką įdomu, ne, kaip Jėva. O tai buvo įdomu. Kasgi tas vaisius, kasgi viešpas taip slepia ir taip toliau. Ir, o, ir bet supratau vieną, jeigu lieki vis tiek ištikimas, viešpats jis nepalieka, jis duoda, nors yra tiesa, Dievo žodis jis nemiloja. Ir pagundų reikia praeiti, atstovėti, to labiau išbandymų, kurie taip pat į situaciją, taip pat tas pats gyvenimas, kuris atrodo einasi, paskui tam tikras krizis, ir viską reikia praeiti. Niekur negali nenusukti, niekur supratau, kad negali toleruoti kažką, kadangi, nu, aš tokį turiu nuomonį, galbūt, kada vat, yra į dabar krikščioniai, kurie gyvena persikėjime, iš vienos pusės jiems ir lengviau gyventi. Kadangi, kada yra persikėjimai, nu, liūdėjo broliai, ten mažiau kūno pagundų, visokių aistrų ir taip toliau, ne? Bet, kada taikos metas, kada viskas gerai, patogiai viskas, dėl to yra kitokia medalio pusė, ne, kaip sakant, kur kitoka kova. Atina, jau įsivaizduokia, žmogus, kuris žino, kad galbūt dabar, va, tarsi jis pamokslauja, arba jie meldžiasi, atėjo žmonės su ginklais ir bus dangus. Aišku, taip, nu, bet iš tikro, ir ten jau ateina, jo apsisprendžiusi. Jo, aš nemanau, kad jų trauks alkoholis. Aš nemanau, kad jų trauks kita žmona. Aš nemanau, kad jų trauks ten dar tam tikri dalykai, kurie bando legalizuotis ir tikrai yra nuodėmė. O, bet gyvendamas Lietuvoje, visą laiką dėkoju viešpačiui, kad turi malonę ir viešpatį gelbėk. Gelbė kiekvieną dieną ir nepatrauk savo malonę. Ir šiek tiek, aišku, gal paremsiu savo liūdėjimą Dievo žodžių. Tai yra, aišku, mano gyvenimas, jis panašus grinai. Tai yra, jeigu turbūt žinoma istorija, sūnus palaidūnas. Aišku, tam tikri momentai, galbūt žinodamas, kas yra bažnyčios gyvenimas, kadangi vis dėlto jau pačioje bažnyčioje jau daugiau negu 15 metai, jau 15 metų kaip narys. Ir žinau visą, kas gali būti, pavyzdžiui, ir jaunimui, kaip gali būti viskas einasi. Aišku, ne 100%, bet maždaug yra tam tikri principai, ir žinau tam tikrus sunkumus. Ir matau ir čia tik ačiū Dievui. Labai yra daug jaunų veidų. O, ir žiūrėkit, jaunimas. E, 15 skyrius Luko Evangelijos. Bet visiems, čia taip, aš tik jukauju. Bet buvo faktas. Tuo labiau, sūnus, a ne, sūnus. Nu, nežinau, kiek jam buvo metų. Gal 13. Kada jau pratingi tampam, turbūt 13 metų, kada, ne, jau, arba 16 metų, ne, jau viską žino, ne, nieko nepasakyk. Jis kalbėjo toliau, nuo 11 salutės, jis kalbėjo toliau, Jėzus, vienas žmogus turėjo du sūnus, kartą, nu, taip, jaunesnysis tarė tėvui, įsivaizduojat, 16 metų, pavyzdžiui, tėvė, atiduok man priklausančią palikimo dalį, tėvas padalys sūnums turtą. Bet šitą raštą vietą atrodo, na, taip kaip tarsi trumpai skamba ir tarsi kažkai tokiu paprašė jo palikimo dalį ir tėvas atidavė ir toliau tęsė istoriją. Bet čia, žinokai, kokie principai baisus iš tikro. Nu, čia taip vat, galbūt, na, panaudojom ir jumorą, bet įsivaizduojat, ką jis padarė. Tai labai, labai rimta. Jaunimas irgi, nu, klausykite tėvų. To labiau viešpatyje. Tai yra didelis palaima. Kadangi, įsivaizduojat, palikimas pagal įstatymą ir Lietuvos įstatymą, ne, kada jis skirstas? Kada jis paskirtas? Kada tėvui bus jau? Bet, įsivaizduokit, jaunimas, ne, jaunas žmogus, aš viską galiu jau, ne, galbūt sakys viešpatyje dar, ne, 16 metų, ko man sukako, noriu savarankiškai gyventi, ir ateina, ir tėvai, surinkat man, ką nors. Nesvarbu, kad jūs gyvot.
Jis tarsi supranta, kaip pasakė. Ot, žinot, ta pasakymas yra toks, ir rusiškai, ir lietuviškai, vienodai. Tu nors numirk, nu man duok. Tu nors numirk, nu padaryk, a ne? Nu, suprantat, ot, bet jo veiksmas ir atėjimas pas tėvus, pas tėvą, a ne? Galbūt mama buvo čia. Tai yra tas pats. Tu nors mirk dabar tėvė, tu nors mirk, man nesvarbu. Tu atiduok, ką man priklauso atsėti, ką pritaupėjai. Ir žinok, aš keliauju ir man nieko neįdomu. Tavo tolimesnis gyvenimas, išgyvenesnis. Jis galėjo toliau galbūt padėti tėvui, gal tėvas turėjo ir tėvai, ne taip jo supraskite, ne, kad bendrai kalbu, daug planų jam, pagalbos ir taip toliau. Bet jis buvo, ne, aš jau viską žinau. O tai tarsi jau mano irgi panašus gyvenimas, kadangi maždaug žmogus eina per panašus situacijos, suvokite vieną, per panašus, tuo labiau jaunimas. Važiuoji, ten susitinkam būna su studentais, su mokiniais, jie žinokit, tuo labiau, arba kurie eina jau, stovi įskaitoj, probacijos tarnybą, kurie turi jo, pavyzdžiui, tam 13 metų, jam 16 metų, jau jis dalyvauja nusikaltimuose, dabar nesenai mes stovyklą tokį darom, pas savo teritoriją, kadangi turim šiek tiek žemės ir vat, mes mėly priimam ir panaudojam Jėzus liudijimą prie to pačio. A, jie važiuoja. Jiems savo svarbiausia centras. Jie žino, kad bus žmonių, kurie papasakos, kad narkotikai arba nusikaltimai blogai. Ir jie vat, atvažiuoja pas mus ir parą, ten dvi paros pabūna. O bendrabiavom taip pat su dienos centrais, su policija. O, ir atrodo, kad centras, ane, o jie supranta centras. Bet jie iš mūsų pusės paskui išgirda, kas jos pakeitė ir kas gali pakeisti. Aišku, paklauso žmonės tai, bet čia yra siekla. O. Ir jaunimo diagnozė. Sakau, žiūrėkit, atsargiai ten, arba ten jau nusikaltimo, žiūrėk pastavė, jau žiūrėk gyvenimas šiek tiek rydenasi. Aš dar jaunas, čia buvo, jis man paskui, čia su tavim tai buvo, a su manim taip nebus. Nu, o tai yra pagrindinės, ir žinokit, kaip vienas, kaip susitarė, kaip susitarė. Ar Kaune, ar Kėdainiuose, ar Vilniuje tenka pabendrauti. Ne, su manim taip nebus. Bus. Deja bus. Deja bus, jeigu neklausai tėvą, neklausai mamą, to labiau viešpatyje, labai lengva nuklysti. Nu. Bet kažkodėl jam tuo metu taip atrodo, kaip iš šitam vaikinui atrodė. Ne? Ir jis, vat, sakau, dar sikė, ne, o ta atrodo rašta vieta, vienintelė, bet ten labai gilus, negatyvus principas. Tu nors numirk, klausyk, nu man atidok. Ir jeigu, aišku, turbūt žino tą istoriją, jeigu nesigilint, taip ir įvyko. Principas, kuris Jėzus pasakoja plius minus, ane, 2000 metų atgal. Jeigu tuo metu tai įvyko, ane, Ekleziastas sakė, nieko naujo pa šitą saulę, tuo labiau tie principai dirba į dabar. Ir tai bus. Kadangi sutvarkyti gyvenimą arba žinot, kaip gyventi, nu, tai yra gan sudėtingas dalykas. Aš pas nežinau, kaip toliau. Jeigu mildėsi, viešpatį padėk, atrodo, šią dieną atrodo, nu, gal žino, ką rytoj bus. Bet viskas. Kiek žiūrėkit per paskutinį metų, jeigu imti žinios, ane, lėktuvai krenta, ane, kaimynai Ukrainoje, staiga kažkoks karas, ane, žinokit, neša, jo bažnyčiai susipiko. Rusijos, Ukrainos, ir vizduokit, ant kiek viskas, viskas taip keičiasi, kad jo kartas baisu žiūrėti žinios. Bet kitas momentas suvokė, kad iš tikro ateina paskutiniai laikai. Kadangi ką pranašavo Jėzus apie karus, apie žemės dirbėjimus, žiūrėkit, Filipinus, Indiją, regioną, viską bombarduoja beveik. Turbūt, kas du mėnesį tai stabiliai praeina. Badmečiai, žiūrėkit, pati Afrika, o ne taip ir neišlindai, ką žino, ar išlysanai iš badus. Vežo ten daro, bet karai, žiūrėkit, nenustoja kariau, nenustoja, nauji karai atsiranda. Viskas, vat. Ir Jėzus pranašavo, įsivaizduokit laikas tas taiga. Ir reikės prisistatyti. Kaip ir mano, paskui, kada įsitikinau, kad vis dėlto yra dobė, kad vis dėlto mano mąstymas, kad, žinokit, būdavo ir sunkiose savo, reiškia, situacijose, aš vis dėlto
prisimindavo motiną savo. Nors jinai nebuvo, kaip sakant, nu, supraskite, Kristuje, jo, kaip motina. Kurie taip pat jinai mane mylėjo, taip pat jinai, nors aš papuldavo ir kalėjimą, jinai taip pat nuo manęs neatsisakė, jį man padėdavo. Ir nors būdamas toks, aš jau visas atsigavęs, ten atrodo, kalėjimi, tam jau savi reikalai, savas pasaulis, bet būdavo momentai, o dabar tik dabar galiu taip atvirai, nu, kad prieš brolius atvirai pasakyti, nemiluojant, atsisukdavai prie senelius, žinokit, būdavo, ir viena kita ašara įkrenta, kadangi suvoki, kur esi, kadangi prisiminė, motina kaip jausdavo, kai kada, sako, neik šiandien, neik kažką, nu, suprantat, nu, kažką sako, jaučiu, ai, baig tu, mama, nu, vėl tu, aiškiai žinau, ir žinokit, kaip sako rusai, vakurata, ne, nu, taip ir atsitiko. Antrakiai ir jo vėl pareigūnė, paskambinkit mamai, gal aplankys, nu, va, suprantat, nu, vat, yra tam tikri momentai, yra tam tikri principai, o, kur vat, būna, kad klaida tame, kad žmogus, jis to nepagauna, atrodo, jis suvokė, kad blogai daro, atrodo, suvokė, kad kažką neša mirtį iš tikro, ne, bet, vat, atrodo vis tiek, kad ar įsiblaivina, nu, viskas, toliau taip nebus. Nu, viskas, dabar blaivė toliau tvarkysius kaip anksčiau. O. Ir mūsų vyrai būna į tokias pagundos ir pavadinu tik taip popola, kurie, vat, bet, kaip sakant, vis dėl to, ir kaip anas, reiškia, ta rašta vieta, kurie pirmiau skaičiau, kad vis dėl to ir neverta nurašyti. Atrodo beviltiška situacija. Atrodo, žmogus ir gali būti ir pažinė Jėzų Kristų, nuklysti, Ir dabar nebūti ir kartu su mumis, bet neverta, vis tiek reikia melstis ir viešpats galingas atstatyti. O. Ir ką laimėjo tas sūnus, toks buvo jo, kaip man irgi, mano irgi laimėjimas, savo krizinį situacijai, laukia, gatvė, nieko gero, nežada, žinau, tikrai buvo, 17 kailutė. Tada susimastė ir tarė. Kiek mano tėvo samdinių apčiai turi donos, o aš čia mirštų iš bado. Keliosius, eisiu pas tėvą ir sakysiu, tėvė, nusidėjau dangų ir tau. Neįsiu vertas vadinti tavo sūnumi, priink mane bent samdinių. Jis pasiryžo ir iškeliavo pas tėvą. O tas vat, pasiryžimas, o tas vat, irgi man padėjo, aš kažkaip čia irgi vadinu, čia tik dievo stebuklas buvo. Tik Dievo galistingumas galėjo nukreipti mano mintys link Dievo, kad vis dėlto aš pripažinčiau, bet per irgi yra tokia statistika, kai kurie kalba, kad vis dėlto žmonės dauguma ateina pas Dievą atsivertime, patyrė iš tikro krizio. Iš tikro krizio, kad suvokia, kad jo gyvenime kažkas ne taip, kad viešpas duoda pamatyti ir pamastyti ir duoda vis dėlto sprendimą padaryti. Ir kada yra visą laiką, reiškia, pasekmės. Jeigu aš padarau, vat kaip aš atsimenu iki šiolio, ne, dar šiek kartuoju, padariau sprendimą dėvi, nors kalbėjo atrodo vėjus, jeigu tu esi, padėk man, iš tikrųjų jis padėjo ir ištraukė, ane, arba tada bus skirtumas kitoks ir neištrauks musėti, ane, jeigu Dievas duoda supratimą, duoda liūdimą, ne, kiek yra evangelizuota, ne, vien Lietuvoje kiek buvo evangelizacijų. Siemens Arena skambėjo, ten nežinau, kiek metų iš eilės. Ir rinkdavosi iš tikrą žmonės. Bet vis tiek, įsivaizduokit, iki šioliai lieka, pavyzdžiui, jeigu imti statistiką, Lietuva, nors jau daug išvažiavo iš tikro, ne, Anglija, kitos šalios Europos, kur gal geriau, ne? Vis tiek savižudybių pirma šalis, pagal savižudybių. Tik dabar, kas skirtumas, ne senjorai gerbimėje, bet jaunimas. Vot, pasižymėja jaunimas savižudybių. Moksleiviai, reiškia, ir taip toliau. Studentai pasižymėjo jie. O, jo eina prie to statistika. O, ir tai yra baisu. Atrodo tai ką, atrodo visiems gerai, atrodo, ir ne taip visi skurdžiai gyvena Lietuvoje. O, bet, ot kažkas yra. Kažkas yra.
Ir tas susprendimas. Ir iš tikrųjų tiesa niekada nepasikeis. Ir tėvas šito sūnų, kuris tikrai buvo nuskaudinis jį, vien su savo frazė, ne tik, kad jau paskui viską pasiėmės, nors tu mirk, man neįdomu, bet aš einu, man neįdomu, kad tu kalbėjai, man tarsi neįdomu buvo, kad tu mane auginai, man neįdomu visi tavo patarimai, aš žinau, aš einu. Ir vis dėl to jį priimė. O tokia dievo yra savybė, ne? Galinstingumas. Ne? Ir žvelgdamas ir Evangeliją, pas Kristus, jis labai daug kalbėjo, to labiau farizėjam, rodinam mokiniam tą pavyzdį, jis sako, net, ot, kaip sako, netradicijų, jis sako, išgelbės, netradicijas, būkite galistingi, kaip jūsų tėvas yra galistingas. Atrodo jau viskas, draugas, sūnus, brolis, nežinau kas, giminaičiai, kadangi ir tarp jūsų turbūt yra, kurie nu, pamasto dabar kažkas geria, arba visiškas bedėvų gyvenimas, ir atrodo viskas, tu jau nelysk prie manęs, aš ramiai savo gyvenu, tu žinokis, tau buvo viską pasakyta ir viskas. O. Būna tokių minčių ateina. No. Būna į centre, atrodo jau kiek galima, atrodo būna žmonės ateina po penktą sykį bandymą reabilituotis. Penki sykį, atrodo ten jau visą evangeliją tiek išdėstyta, kad jis jau mokyti gali. Bet ot, pasaulis traukia, nuodėmėjai realiai. Į ko žmogus tai suvoks ir atidžiau su visų rimtumu, be jokios toleracijos, kadangi, nu, kaip yra paštalas Paulius, ir buvo teisus, kūne gyventi be galo sunku. Nu, be galo sunku, tai aš irgi suvokiu. Bet mums tai nepateisins. Nepateisins jokį žingsnį, kurie mes galbūt vieni, triti, penki, išišti, galbūt metai kažką toleruosim ir galbūt sulauksim vis tiek savo pasiekmes. Ir ačiū Dievui, viešpatis žodis jis pamoka. Jis ne tik, ne, galima įparaginti bažnyčią, galima padrasinti, bet ir raštas, žiūrėkit, kiek yra rašto vietų, kurie pamoka tokį tarsi tokį, kaip ir kažką ir nemalonu skaityti kartais, ne, matydamas save arba kažką išgirstam, tokį pabarinčių, ne, stipriai. Ir pagrindinė problema, kaip ir tikinčių gali būti, žinokit, yra pavojus. Taip ir atrodo žmogus prasigėris, kaip sakant, ne, liaudiškai. Išdidumas. Va, vieną turim, ne, žmogišką tokį detalę, kuri gali sugriauti viską. Yra, jau Lietuvoje yra pavyzdžių, kur iš tikro, jeigu matydami žmogaus liūdimą, kaip jis gyveno, ką kalbėjo, būdamas kažkas ir taip toliau, ir jo nuotaika kasdieninė ir pasisakymą, ir, nu, darai diagnozą tiesi šviesi, neapkalbėdamas, nenuteisdamas, o žmogus išdidus jau, ir viskas. Keli metai, 4-5, žiūrėk, žmogus jau betarnavimo, įsiskyrės ir taip toliau. Ir iš tikrą žinodamas puikiai tiesą ir dar ne visi yra atsigauna. Ir tame lieka gyventi. O būna tokie kisti dalykai, kurie paskui apskritai sunku paaiškinti. Ir ko toliau gyveni su viešpačiu, jis supranti, kad būna yra kaip yra. O, ir kiekvienas mūsų žingsnis, ir kiekvienas mes atsakysim už save. Nu. Bet nereikia pamiršti. Vis dėlto tėvas yra, jis galistingas. Bent ką pridarytų žmogus, jis gali atleisti. Atrodo, dievo vyrai, ne, paimsim, Mozė, ne, tik du pavyzdžiai, Dovydas, ne, atrodo, vis dėlto, jų buvo, jų gyvenime, ką apkaltinti iš tikro. Jų buvo gyvenime, ką, jų gyvenime buvo, už ką apkaltinti. Į patį Abraomą. Mozė vis dėlto ir tie įstatymai neleisdavo šiaip savo užmušti žmogų, bet Mozė užmušė. Gerai, įstatymas jo buvo, puikus įstatymas, jo ir parašytas, ir laikosi žydai, Dovydas taip pat dalyvavo, ne, ir sudalyvavo tokia situacija, kad nedaug dėvė papulti. O. Ir jis tiek viešpas atleido. Ir vis tiek viešpas atleido.
Bet aišku, o tai yra ta masmė, nebuvo be pasiekmių. Buvo visą laiką pasiekmės. Tai o tai šanksta, ne, tai žinodami, aš irgi utraginu, nu, ir save, ir kiekvieną brolį seserį, kad, nu, daryti teisingus žingsnius. Tai va, ir yra mamos, ne, čia pilna mamų. Noriu mamos paraginti, galima. Kadangi mano giminaičiai, kaip nekeista, atrodo, ir iš tikrųjų buvo jam pridaręs nemažai skraudos. Bet iš tikrųjų, žinokit, du, dėl mano liūdėjimą, dėl mano pakeistą gyvenimą, aišku, galbūt aš tik pasakysiu, tik du mano giminaičių, jie įtikėjo vis dėlto. Tai įtikėjo paauglių būdamas mano sūnienas, tai mano sesers, nu, krauja, sunus. Ne? Jis irgi jau toks pasigyvenimas prasidėjo, aš galiu, aš žinau, jau kažkokį ir kvaišalai pasiai buvo gyvenime, bet jis pabuvo su manim, reiškia, aš jį paėmiau į krikščionišką stovyklą, vat atrodo, ne, susirinko ten savaitę, dvi, nu ką aš ten, nu, papramagauti, ne, atrodo, ne, žinokit, į viešpas veikia ir ten, stovyklai, o kaip vasarą, ne, buvo, daug stovyklų buvo, ačiū Dievui. Ir jis o tokio stovyklų, žinokit, įtikėjo. O, jis įtikėjo. Jis iškart apsisprendė būti su Jėzumi, jis iškart pradėjo man klausinėti, ką jam daryti ir ar jam iš vis pakeisti ir gyvenimo vietą galbūt ir kaip ištrūkti. Ir jis iš tikrųjų tai padarė. Jis paliko savo gimtąjį miestą. Jis apsistojo Kaune. Jis žinojo, kad aš šalia, jis žinojo, kad yra bažnyčia, jis tęsė mokslus, jis pradėjo bažnyčią, ir jis įtikėjo, jis dabar toliau grįžo vėl atgal į Klaipėdą, klaipėdėtis, turi žmoną, šlovinimo dalyvauja, geras būbininkas, jis vaikščiojo Klaipėdos miesto bažnyčią. Mano taip pat sesuo turėjo problemų, Ir labai didelių problemų. Tai buvo priklausomybė, bet plati priklausomybė, tai buvo paleistuvystė ir svaigalai. Ir galų galia vis dėlto priešindavosi jinai, mane skaitydavo pirmą, kad aš lengvai jau esu netoli vaistų, nors ir įsivadovau iš narkotikų, jie nežinojo. Bet vis tiek aš įdomus, bet atėjo laikas, kad vis dėlto jinai padarė skambutį. Ir jinai suprato, kad aš kalbėjau tiesą, kad tik Dievas galėjo man padėti. Tik, ir jinai sakau, parodyk, papasakok, parodyk ir padėk man su to pačiu Dievu. Ir puikiai tai pavyko, taip pat per bažnyčią, per centrą, jei reikėjo irgi centre pabūti moterų. Ir irgi rado vyrą, jie dabar irgi gyvena jau ne vieni metai jau Londone, eina į bažnyčią, dirba Bet ir aišku, ir kitų giminaičių elgesys su manim, aišku, pasilgė koordinalė. Ir pasitikėjimas grįžo, ir tokie šilti santykiai, kadangi tai buvo prarasta, tikrai buvo prarasta. O. Gerai, paskutinė istorija, gerai, mamom. Kad nenurašykit vis dėlto vaikų, kadangi, pas vieną mamą, motina, buvo situacija visai kraupi. Ir vis tiek viešpas padėjo, ne? Tai yra Dievo žodis mums, reikia jo tikėti, simbėjai. Tai iš Luko Evangelijos, 7 skirio, nuo 11 eilutė. Paskui Jėzus pasuko į miestą vardu Naina. Drauge keliavo jo mokiniai ir gausi minia. Prisiartinus prie miesto vartų, štai nešė numirilį, vienturtį našlės sūnų. Kartu ėjo nemaža miesto minia. Pamačiusiam motiną, žiūrėkit, viešpačiui pagaila jos į įstarį, neverk. Priejais palėtis ništuvus, nešėjai sustoja, o jis prabyla, jaunolė, sako tau kelkis. Numirilis atsisėdo ir pradėjo kalbėti, ir Jėzus atidavė jį motinai. O ta mintis, Jėzus atidos, Jėzus atidavė, nors atrodo, viltis jo buvo prarasta. Viskas, žmogus mirės.
Fiziškai. Fiziškai, galbūt dvasiškai. Bet vis tiek. Prikėlė ir man tas patainutė ypatinka. Čia yra toks principas. Atidavė sūnų motinai. Atidavė sūnų motinai. Tai va, mamos, gerai, į tėvai, nepraraskite viltį. Va. Kadangi to labiau labai Lietuvoje dabar tokia pat, ir socialinė padėtis gera, nu, ta prasme, centrų, galima tikrai sulaukti įvairios pagalbos. Jo ant tiek tų centrų, kad atsidarai internetą, jo gali pasirinkti. Gali tiesiog pasirinkti. O mes esam, išliekam ir norim išlikti grinai krikščionišką programą, priklausyti ir vadovautis vis tiek bažnyčiniam principom, būti kaip bažnyčinė organizacija, ne valstybinė, ne biudžetinė, kadangi yra ten, mes per tą laiką įsitikinam, kadangi yra savo reikalų tenai, jeigu kažkas finansuoja taip toliau. O, viską, kai būna, kaip neliūdna, liūdna iš tikrą, yra programos geros ir jau sugeba Lietuvoje ir krikščioniškų programų tam tikrų irgi jau supasaulėtinti. O vadinamai 12 žingsnių programą, atrodo, krikščionių broliai viską padarė, suvokė, parašė, pristatė ir ten buvo pagrindinė ir yra mintis išgelbėjimas priklausančio žmogaus per Jėzų Kristų, bet dėja atsirado nauji žingsniai, kaip sakant, be jokio raštos vietos. Be jokio Jėzaus, Dievas gali būti rankina, mikrofonas, nu, įsivaizduoja. Tai yra, banda padėti. Nu, o, bet mes vis dėlto norim išlikti galbūt kaip misija, bet visą laiką jau centro yra kažkur apie 13 metų ir patikėkit, per tiek metų visokių buvo bangavimų. Ir atrodo irgi, pas darbas atrodo, jau vilties neužtenka ir tikėjimo būdavo, kad pritrūkdavo ir atrodo, kad viskas žlugs, kadangi nėra visą laiką tokia, kad būtų, suprantat. Bet aš matau čia vis tiek, iš kito pusės čia Viešpaties ranka, nu, tarsi tiesioginė finansavimo. Ten gyveni, žinai, šiandien yra gerai. Rytojus pasirūpin Viešpats, tiesingai. Mes tik bandam iškoti iš tikrųjų jo karalystė. Atrodo, ot, būna ir Dievo žmonės, nu kaip taip, o sunku tą žinią patikėti. Bet iš tikrųjų tai yra tiesa. O kada tu lauki iš Viešpaties aprūpinimo, iš tikrųjų, neturėdamas arba iš visą skaitos, arba jinai yra labai tokia skromna, kukli, kaip sakant, va, ir dabartinis laikais, ne, kada į Lietuvoje viskas juda, atrodo, ir neblogai. Ir jis parodo tokią savo grinai ranką, jis atrodo, atsiranda žmonės, kurie padeda, atsiranda tu labiau į kas pirmieji pagalbininkai, kaip sakant, tai vėl raštas pildosi, tiesa pildosi, tai yra Kristaus kūnas. Vis dėl to visą laiką prisideda prie pamatinio finansavimo taip toliau, arba tam tikrų poreikiom, reiškia, kad įsipildytų centras, ar remontas, ar dar kažkai dalykai, tai būtent bažnyčios. Nesvarbu, ar tai lietuviai, ar užsieniečiai, ar švedai, ar vokiečiai prisideda irgi. Bet bažnyčios. Ne kažkokis ten socialinius, arba ten dar kažkokis ten organizacijos, kuriuom, nu, galbūt ir apsimoka kažką daryti. Dabargi ant tiek viską užsukta, kad tai ačiū Dievui, kad ir jūsų bažnyčia taip pat mus priėmė, išklausė mūsų liudijimų, gal kas patiko, gal ne, ir tikimės, kad ir toliau bendrausim, jog galbūt tik ką, Mindaugas vienas buvo, nesvečiuose, galbūt kitą sėkį, Mindaugai, atvež pilno mašiną, arba gali būti kotedis mašinų. Mes irgi, kadangi būna pas mus vyksta visokie futbolo turnyrai, būna padarom su miesto atstovybė, policija, probacija, kartais savivaldybė tiesiog prisideda prie to pačio, nu, tokie šventi būna darom. O, ir jeigu pastorius leis, galim kviesti, kas mėgsta sportuoti ir
Tiesiog pamatysit, kas yra centras, kas ten gyvena, galbūt vidui tokį per bendravimą. Daugiau, aišku, liūdimų išgirstume, kad vis dėlto, nu, vis dėlto verta dirbti nors dėl vieno žmogaus. Ačiū Jums, Dievo palaimos.